Kalbuosi su vienu iš organizatorių didžiojo festivalio numeris 5, Makse. Jau šiais metais, 1999 metais, ne tūkstantis netgi, o 1999 metais, Renatas Porakis iš, taip sakant, nepriklausomas didžėjus ir reklamos agentūra Pramušgalvis, ir Renatas Porakis atsakinėja į mūsų užduotus klausimus. Renatai, kas naujo didžėjų festivalyje, taip sakant, 999? Penktajame didžėjų festivalyje grįžom į pirmą festivalio dvasę, man atrodo, ta prasme, išskiriam, galbūt išskiriam labiau pagal dienas, tą visą dvasę išskirstam. Pirmą dieną miksuotojai, antrą dieną šou programos, trečią dieną senojo diskotekininkų kartą, ta prasme, kažkoks grįžimas į praeitį. Ir man tas festivalis savo dvasę priartėjo, pirmajam festivaliu, kai aš dar pats buvau prisidėjęs prie to renginio organizavimo labai mažai, dabar dirbu kartu su reklamos agentūra Pramušgalvis, Remigiju Ruokiu ir Darium Balčiūnu. Ten buvo tokie du veikėjai, kurie atgaivino šitą festivalį po kokių 10 metų pertraukos vėl Šiauliuose. O kas šiais metais laimėjo vis dėlto tose nominacijose, miksuotojų ir antros dienos nominacijose? Supratau, pirmą dieną darėm miksuotojų, ten didžiausias buvo, ta prasme, toks vertinimo kriterijus miksas, ta prasme, nes tos dienos didžėjai daugiausiai, ką gali pasakyti, labas vakaras, mano vardas, ten ir viskas, ir daugiau viena, viskas eina ant mikso. Tai to vakaro miksą geriausiai darė kauniečiai, mūsų manim, geriausiai darė kauniečiai Marius ir Marčius D. Projektas tokis. Jie atstovauja be mirusią radio stotį Ultravirės laidą Karštis. Kitą dieną labai nuostabiai iš tikrųjų buvo pasiruošę visi didžėjai, ta prasme, buvo daug šou programų, aš net nesitikėjau po pernai metų. Pernai metais gavo toks daug maž diskotekininkų didžėjų balius, kur visi gavo gerti nemokamai, valgyti nemokamai, prisigėrė lipo ant scenos ir, ta prasme, iš tikrųjų nieko normalaus nepadarė. Šiais metais kiekvienas didžėjus praktiškai atvažiavo kažką pasiruošęs ir labai buvo sunku antrą dieną išrinkti kažką geriausią, bet pasitarę su kitų klubų vadovais, su muzikantais, su didžėjais, kurie nedirbo, nusprendėm, kad reikėtų geriausią vardą atiduoti Giešai ir jo projektui. O kaip pasirodė kiti atlikėjai tos dienos? Ar buvo kokie nors išskirtiniai irgi taip pat? Labai išsiskyrė, ta prasme, buvo Šiaulietis Banionis, reperis su savo viso komandą, ten 6 žmonės, Dūnė su miksu, dviniai didžiai pasivadinavo, jie ten tai buvo, irgi labai išsiskyrė toliau. Darius D, kaip visada, pasiruošęs labai normaliai irgi atvažiavo. Saga su Šapu, ta prasme, savo lygį grinai, nu, ta tokia nekomercinė vadama muzika, ten visą tą. Toliau Vovka Šiaulietis disko stiliui, bet tas pats Giešai irgi dirbo disko stiliui, bet visiškai kitokiam, ta prasme, nu, jau tokia ant šio laikinio ritmo. Toliau Džiani, Bumbojus kaip visą laiką daug šnekantis ir MC visas savo esybė. Toliau kas dabar. Nu, visi, iš tikrųjų visi, jeigu dabar kažko ir neprisimenė, bet visi pasirodė labai šauniai. Erikas Kinskis, va, tikrai Erikas Kinskis, irgi publikos numylėtinis, kuriam netgi paprašėm, kad jis padirbtų ir va šiandien dieną, ta prasme, senukų dieną, kad užvestų prieš visus senukus, kad užvestų visą tą publiką, kad jie pagautų tą pačią dvasę, tokią nuotaiką, kaip kad vakar jam pavyko irgi. O kas link seniorų, senukų dienos, tai nedarėm specialiai jokio vertinimo dėl to, kad kas gali vertinti vyriausią diskotekininkų kartą. Nu, ką, jaunesni didžiai, ar klubo vadovai, kur jau vienmečiai, kur patys, ta prasme, turi daugumą tų vyresniųjų, o patys dirba, turi klubus, dirba klubuose ir... Atrodo, Seimas gali įvertinti tik tais. Nepakvietėm Seimo. Ten bandėm, prezidentūroje viena buvus didžėja dirba, bandėm ją surasti, bet nepavyko. Paskui pakvietėm vieną milijonierių irgi, pakvietėm dar porą senų didžėjų, kurie dėl tam tikrų priežasčių negalėjo atvykti ten. Bet šiaip pati dvasia, man atrodo, iš tikrųjų tas 20 metų atgal šiandien. Ne šiandien, čia bereikalą pasakiau šiandien. Ne, nesvarbu. O, Rencai, palauk. Paskutinis klausimėlis. Tu sustabdės dabar? Ai, va, toj. Finansiškai kaip, žinai, ar... O ar dabar apsimoka, Renatai, daryti va tokius didžėjų festivalius finansiškai, aplamai?
Labai, labai apsimoka. Ne, jeigu rimtai, tai buvo vieni remėjai, kurie žiauriai pavedė. Nu, ką galima pasakyti? Nu, šiaip reikia daryti, o kad kažką labai smarkiai apsimokėtų finansiškai dabar šiuo momentu daryti, tai tikrai ne. Ir labiausiai šiaip minusą sodino pirmoji diena miksuotojų, ta prasme diena, kur publika yra grinai nemokus klientai, kuriem turi padaryti minimalį įėjimo kainą ir aišku, ir barų apyvartas nėra, o vis tiek visus didžėjus noris pasikviesti, jiem noris duoti pavalgyti, pamiegoti ten. Simboliškai išgerti 100 gramų, dar kažką, grupės noris pakviesti. Ta prasme, viskas kainuoja, o šiaip perkamosios galios įėjimą ten yra mokyklinukam daroma, kurie iš tėvų pasiskolina ten 5 litų ir bando. Ten. Tai... Dovanoju aš jums 5 litus. Ačiū.